Gerą vakarą visiems mylintiems krepšinis. Tenka organizuoti pozicinį puolimą. Kaširovui skirtas puikus perdavimas ir čia mes nematėme. Valinskas, jo metimas iš toli, 3 taškai kol kas. Jį padėjo ir Paulius Jankūnas, kuris jau sugrįžęs prie savo tiesioginio oponento. Čia Petrilevičius kovoja dėl kamulio ir kaip puikiai kovoja Paulius Petrilevičius. Žada bent jau rungtynių pradžioje ir puikiai atakuodami krepšį iš įvairių distancijų. Kaip dabar daro Kėdinas Reikas? Alytaus Dzūkija savo sezone turi kiek kitokių tikslų, jie apsiriboja patekimu į LKL atkrintamąsias. Iš langos rankose kamuolys. Arčiau krepšio ir štai taip. Nacionale Ricky Rubio pelnė 51 tašką. Toks. Šoks toks nukrypimas. Štai taip. Lygi po dviejų kelinių rezultatas. 43-36. Žalgiris suklydo 5 kartus, tačiau tų klaidų pastebimai mažiau buvo po pirmojo kelinio. Čia Paulius Valinskas ir toliau labai aktyvus ir toliau labai aštrus. Na, tokį Paulių Valinską mes matydavome nacionalinėje krepšinio lygoje. Lietuvos krepšinio lygos čempionate praėjusiame sezone Paulius Valinskas nebuvo toks aštrus ir ne viskas jam pavykdavo. Na, žinome, kokia nėra lengva adaptacija, peržiniau reikėtų imtis iniciatyvos. Žalgiriečiai greuno Dzūkijos sumanimus. Dengiamai susikeitė Pangosas su Kavaliausku, tačiau niekas neįmetė kamuolio jo ir kito Pauliaus Petrilevičiaus dvikova. Ir štai taip, du pataikyti. Sušinskas. Štai taip. Pangosas, Brendonas Deivisas. Štai dabar, Brendonas Deivisas. Viena ranka toks jo pusdėjimis per Anatolijų Kaširovą. Ir amerikietis atlieka pirmą įmetimą iš žaidimo. 70-56. Yra pelnęs 4 taškus. Taigi Žalgirio komandoje taškais nepasižymėjo tik vienintelis Martynas Arlauskas. O čia stabdomas ir kitai stabdomas Keitinas Reinkardas. Matote, pakartojama ir kita Brendono Deiviso pražanga. Pangosas. Jo reidas su kamuoliu perdavimas Edgarui Ulanovui. Ulanovas arčiau krepšio. Na, čia jau bando išnaudoti savo individualias. Tas baigėsi Kauno Žalgirio komandos pergalė 89-70.